teisingai galiu nupasakoti iš tikrųjų, kaip silpna, kaip pradedi jaustis, kaip patiriantis stiprų saulės smūgį. Tas pradeda darytis pravažiavus maždaug valandą. Jausmas idealiai galiu palyginti, nes niekada to nedariau, bet mano pulso ir širdies duomenys rodo, kad mano vidinis pulsas buvo visą laiką tarp 150 ir 70 dūžių. Tai reiškia, įeikite į pirtelę, kurioje yra palei 70 laipsnių. Ir valandą virš darykit gerą treniruotę. Ir dar kažkas jums šalia pastoviai darytų tą karštą vėjų kapustų. Wow. Prakaito bėga tiek, kad per veidą kiekvienam rate turi gražiai su pirštinėm valytis akis. Nes kitaip jo tiek patenka į akis ir taip pradeda graužti, kad vienu momentu su savo gertuvė, kurią aš čia turiu šiaudelį tokį, su knopke paspaudžiant varikliukas pradeda purkšt vandenį. Tai vienu momentu iki šias pirštą su šlangutė ploviausi šiek tiek akis. Aš jau kokią gerą pusvalandą išlipęs, aš vis dar žliaugiu. Bet nuotaika vis dar labai gera. Vėjų 13. Ale miegau valandą. Pasirodo, pramiegau, kaip ropti į lūžą pusašis. Už tai jie man trumpiau davė miegoti.